Sveiki, reporteris Gabrielius iš Suvalkijos džiunglių. Vietinis gidas po lapeliu. Vietinis gidas po lapeliu. Nekraštik nosis. Tai vat, ir varom dienos metu apsižiūrėti, kas, kur ir kaip. Ir atvarysim vakare į foto medžioklę. Taikinys šį vakarą bus barsukai. Barsukai. Viskas. Viskas. Jum kamerą. Kad. Vidurdienis. Varom patikrinti lapių ir barsukų uolų. Čia sakė, yra kažkur netoli upelis. Ir anksčiau būdavo taip, kad čia gyvendavo barsukai ir lapės. Ir rausdavo urvus išlaituose. Varom per lietuviškas džiunglės, rinktos vietos. Tai va, tavo čia va, ką tik radau ir barsuko pėdsakus. Matot, nagai. Ilgi ir tokia pagalvėlė, kaip miškutės. Tikrai ne lapės. Tai 100%. Kažką biru teranu. Matai, jie čia žmonės vers. Jo, ir varinėja. Aš tai galvoju, kad jie čia tikrai kažkur va gyvena. Bet matai, čia labai apžėlė, ant jau čia tik rūmų nebuvo, čia buvo olų. Tai gal ir dabar, žinai, yra olos, tik mes tarp tų šabakštynų nerandam. Taip. Tiesiog, žinai, jie įsirausė. Bet čia yra vandens, jiems čia žiauri gerai. Nekas čia būna ola. Ola. Turim, tai. Radai olą? Ne, bet čia dar kaip išgriaužti, ne? Ne, čia gal tik tai vanduo išgriaužiai kažkame. Ne, čia ola, tai ola. Bet ten senai nenaudojama, čia gal anksčiau bebrų buvo. Ten va toks pagilėjimas ir išliaužimas. Geras. Štai čia vat pali tą griovį. Eina toks takas. Per kamerą gal nelabai persiduoda, bet vat. Va čia vat taip. Pali medį savo gali ir praeit laisvajot. Iki kitas žmogaus. Geras. Tai nieko. Vakare grįšim su kamera ir bandysim. Bandysim nufilmuoti kokį žvėriuką. Tai vat, vakaras. Apsitraukė dangus debesim. Na, bet pasiėmėm lietpalčius ir varom į jau nusižiūrėtą stebėjimo vietą. Tai va, ką tik matėm stirną, o čia nuvarė tą sodybą. Ir varom per laukus tolyn. Just
pasilijo lietus, sušalom ir jau norėjome važiuoti namo, bet nusprendėme dar 10 minučių pasidėti ant kalniuko ir nebereikalo. Kitą vakarą grįžome į tą pačią vietą ant kalniuko, palydėti saulę.
Kaip ir kiekvienoje šeimoje yra tas vienas, kuris niekaip negali nusidėti vienoje vietoje. Taip ir šioje barsukų šeimoje yra vienas padauža, kuris visą laiką nori tik dūkti. Spėkit, kuris. Po ilgo ir nuostabaus vakaro gamtoje atsisveikiname su barsukais ir patraukime namų link. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!